Labai diena, džiaugiuosi galėdamas pristatyti Rimantę Ribačiauskaitę. Ji yra Omnisend vykdančioji direktorė. Tai. Jei! Rimtai labai skamba. Nu, rimta, nu ką, negali sakyti. Tai pradžiai taip tokiai įvadui noriu pasidalinti savo... Pasipilti vandens pradžiai. Taip. Noriu pasidalinti savo paties patirtimi. Globalios Lietuvos lyderių tinklas kasmet organizuoja Globalios Lietuvos apdovanojimus, kuriuos įteikia prezidentė. Šiais metais buvau atrankos komisijoje. Ir deja, bet laureačių moterų šiais metais nebuvo. Kai buvo publikuotas laureatų sąrašas, po kažkurio tai iš pranešimų, pasileido putos komentaruose, kad maždaug, nu, va, čia moterų neįvertina, taigi ajajai kaip negerai. Tai man tai buvo, nu, galvoju, savo mintyse prasukau, nu, žinotumėt, kas ta dželala iš tiesų ranina. Tai ir komisijoje buvo daugiau negu pusė moterų, o dželalo komanda yra tiesiog moteris, bet tai nebuvo kažkokio lyčių, taip sakant, bajas šališkumo į vyrus ar panašiai. Tiesiog taip sukrito, kad praeitais metais nu, vat, nebuvo tų laureačių moterų, už kurią galima būtų įvertinti jų pasiekimus. Ar tau tokia situacija atrodo keista? Labai geras klausimas. Jeigu taip pat atvirai sakyti, tai tikriausiai ne, neatrodo man tokia situacija keista. Kodėl neatrodo tokia situacija keista? Todėl, kad per jau nemažai laiko, apie 6 metus besisukant man šito industrijoje technologijų ir startupų, na, kaip ir yra akivaizdu, kad šitas sritis vis dar yra labai, labai stipri vyrų sritis. Ir didžioji dauguma technologinių įmonių vadovų, kažkokių išradėjų ar startuperių, startupų founderių Lietuvoje vis dėlto yra vyrai. Ir netgi tos merginos founderės, jos dažniausiai yra ne iš technologinio backgroundo. Tai reiškia, kad jos puikiai eina kažkokias pareigas, ne, ir yra startupų founderės, tačiau jos nėra tos, kurios kūrė patį produktą. Ne. Na va, tai matyt, dėl to man atrodo keista, nes aš gana gerai žinau, kas, iš ko galima rinktis, ne, kokia ta imtis yra. Tai va, tai, na taip, taip kokios yra. Kokios priežastys galvoji visų šitų dalykų? Tai matyt, kad reikia žiūrėti atgal giliau, ne, nes dar kai vadovau Startup Lithuania, mes darydavom nemažai renginių, darydavom hakatonų ir Hacker Games hakatonuose realiai, sakyčiau, kad 90% dalyvių visada būdavo vaikinai, o vaikinai ten rinkdavosi nuo 12 metų. Tai vat nuo tokio amžiaus jau akivaizdžiai matydavosi, kad vis dėlto kažkodėl vaikinai labiau linkę yra dalyvauti tokio pobūdžio renginiuose, kur yra kalbama apie technologijos, kur yra kūriamos technologijos, kur yra kažkokia mainomas jau patirtimi. Ir aišku, kad jie nuo 12 metų pradėjo dalyvauti tokiuose renginiuose, aišku, kad jie išauks entrepreneriais, aišku, kad jie ar eis dirbti į startupus, ar programuotojais taps, ar kažkokios kitos srities specialistais, bet jie ko gero jau ir pasiliks tose technologijose, nes jie nuo mažens to domisi. Tačiau, vat, nors visi mūsų kvietimai mes jų neslėpdavom nuo merginų, tai jie būdavo visi vieši, bet vat, kažkaip merginų labai mažai dalyvaudavo. Ir tikriausiai nuo to vat, taip ir išsirutulioja paskui, kad natūraliai tų vaikinų yra daugiau. O jeigu pasižiūrėtum dinamiką per tuos 6 metus, kai vadovavai Startup Lithuania, dabar vis tiek technologiniam reikale sukiesi, kaip tos merginos atrodo, ar ateina į sceną ir ką jos veikia,
Jo, tai paskutinius, vat, gal kokius 2 metus labai pasimatė tendencija vat, tokio pobūdžio renginių ir tikrai atsirado labai daug iniciatyvų, kurios ne tik Lietuvoje, šiaip globaliu mastu, labai labai, aišku, jų ten vakaruose, US daug seniau vyksta tokio pobūdžio iniciatyvos, bet tai labai labai suintensyvėjo ir prasidėjo visokie coding schools, grinai skirti merginoms, visokie online kursai, visokie empowering renginiai, networkai, mentorysčių programos, tai tas labai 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 sustiprėjo ir tikrai vat, paskutinius keletą metų tenka matyti, kad na, Lietuvoje žiauriai hype'as yra dabar vat, tokio pobūdžio renginių ir tas yra labai gerai ir tas kyla irgi labai natūraliai ir ne iš kažkokių, ne tik iš kažkokių paskatų, tokių vertybinių, ne, bet tas kyla realiai iš rinkos poreikio, nes kaip mes visi žinome, Lietuvoje technologijų industrijoje trūksta darbuotojų, ne? Trūksta gerų specialistų, trūksta programuotojų, trūksta produktistų, trūksta dizainerių, whatever. Visų gerų darbuotojų trūksta ir esame ant bangos tikrai tokio technologinio progreso, kai yra daug sėkmingų startupų, yra daug sėkmingų tech įmonių, yra daug užsienio korporacijų, kurios atsidarinėja development office'us čia Vilniuje ar Kaune, šiaip bendrai paėms Lietuvoje. Ir poreikis, ne talentų, yra milžiniškas. Tai dėl to tikrai tai yra tai, kur jeigu nežinai, ką veikti gyvenime, tai labai gali ramiai eiti į technologijas ir tai tikrai ateičiai, nežinau, 10-20 metų į priekį tu tikrai turėsi ką veikti. Tai va, tai sakau, ne tik iš va, tokio šiaip empowering pusės kyla, bet ir iš labai tokių racionalių paskatų, kad tiesiog reikia darbuotojų. O dabar grįžtant gar į tavo istoriją su Startup Lithuania, tai kaip jinai prasidėjo, tai tavo pačios, taip sakant, backgroundas visai nesusijęs su technologijomis ir kaip tu sugalvojai ir ką tau, ko reikėjo, kad tu būtum sėkminga toj srityje. Tai jo, iš tikrųjų, aš esu šiaip baigus politikos mokslus, tai neturiu nieko bendro su technologijomis. Bet tai man kažkaip, na, aišku, tai šiek tiek trukdė ta prasme, kad labai reikėjo daug catch-up'inti. Tai reiškia labai daug pasivyti visus tuos, kurie ir studijavę technologijas, ir domisi jomis ir panašiai. Tai aš kai atėjau, beje, kas žino, kas yra Startup Lithuania, pakelkit rankas. Ok, visai neblogai. Tai kas nežino, tai Startup Lithuania yra valstybinė agentūra, kuri yra įkurta ir egzistuoja tam, kad padėtų Lietuvoje startupams kurtis, aukti, pritraukinėtų startupus iš užsienio, padėtų startupams reizinti rizikos kapitalą ir šiaip pasaulyje globaliai viešintų Lietuvos kaip startupams palankios šalies vardą. Tai aš atėjau visiškai atsitiktinai, man tas pareigas tiesiog pasiūlė dėl to, kad aš anksčiau turėjau renginių organizavimo patirties, tai iš tikrųjų neturėjau su technologijomis nieko bendro ir kai atėjau dirbti į Startup Lithuania, nežinau, kas yra startupai. Bet tai supraskit, čia buvo prieš ten 6 metus, tai dar niekas nežinojo. Nebuvo toks hype'as tikrai, kaip dabar yra startupai. Tai tikrai nežinau, kas yra tie startupai ir ką aš pradėjau daryti nuo pat pirmos dienos, tai aš pradėjau žiūrėti filmų, žiūrėti dokumentiką apie Google, apie Facebooką, apie visus kitus didžiuosius buvusius startupus, dabar jau didelės tech įmonės. Pradėjau skaityti knygas Lean Startup ir panašiai žodžiu ir susiprenumeravau naujienlaiškius iš visų TechCrunch'ų ir kitų portalų technologijų ir vat tada reikėjo nemažai įdėti iš tikrųjų darbo, nes eiliniam pokalbį, nes aš jau patekau į tą erdvę, ne, kur visi kalba kodais, visi kalba kažkokiais žodžiais. Profesinį žargoną. Profesinį to žargoną ir aš nieko nesuprasdavau. Nu, ta prasme, buvo žiauriai juokinga. Ir man net ir pats paprasčiausias pokalbis buvo, nu, žiauriai sudėtingas, aš labai kvaila jausdavausi. Pačioj pradžioj ir tikrai buvo sunku. Tikrai buvo sunku ir tikrai reikėdavo dirbti ne kaip valstybinėje institucijoje, ne ten 8 valandas ir tiek, bet toks atsirado nuolatinis mokymosi procesas, nes
man atrodo, tai neišvengiama šiaip jokiam darbė, jeigu nori geras būti, ne, tai tu turi nuolat mokytis. O technologijos yra tokia sritis, kuri, na, jinai labai greitai keičiasi, labai labai greitai vyksta progresas, labai atsiranda greitai naujovės. Ir tu tikrai turi nuolat būti in the loop viso to, kas vyksta. Ne, tai nu, tu negali, pavyzdžiui, eiti kažkur, vat, nepaskaitęs ryte tekrančio, ne, tipo, kas įvyko, kas naktį įvyko, kol tu mėgoji Amerikoje, ne, ir taip, tai buvo atsiradęs toks jau natūralus, tiesiog natūrali rutina, kad, nu, tu turi, neatsiranda viskas šiaip iš niekur, ne, tu turi įdėti labai daug pastangų, ypač jeigu tu neturi iš anksčiau jokio įdirbio. Tai va, Ir jo, sunku, bet įmanoma, man atrodo. Sunku ir įmanoma, aš tavo pavyzdys tą puikiai rodo. Tai tu pradirbai 6 metus Startup Lithuania. 5. 5. Jo, nu ten taip, kažkiek tai metų daug taip. Startup Lithuania. Dabar esi Omnisendo, ne, galima į startupų vadinti? Mes jį vadinam technologinės įmonės. Konservatyvus startupas toks. Konservatyvaus startupo vykdančioji direktorė. Taip. Ne? Kaip čia tas įvyko ir ką tu dabar veiki? Mhm. Geras klausimas, kaip čia taip įvyko. Tai ko gero mane pastebėjo, ne? Nes nu, sunku likti nepastebėti, kai kasdien su visais tais startupais bendrauji ir turi reikalų ir kažkokius projektus kartu vykdai, veiklas kartu organizuoji, tai tiesiog mane pakvietė, pasikvietė į tą įmonę. Ir aš šiaip ir visą laiką ir galvojau apie savo tolesnę karjerą, kad na, tikriausiai valstybiniam sektoriui nenorėčiau labai ilgai likti, kad ir koks fainas būtų tas darbas, jisai tikrai buvo labai, labai fainas, bet kažkaip norėjau eiti dirbti į verslą, nes iš tikrųjų tai nelabai turėjau verslę patirties anksčiau darbinės ir tai labai natūraliai ir galvojau, kad ko gero eičiau į kažkokį startupą dirbti. Ir tada kilo toks klausimas, na gerai, o tai ką aš tam startupę galėčiau veikti, ne, kai nieko nemoku. Nes iš tikrųjų net ir nesvarbu, kad aš domiuosi technologijomis, ne, bet aš programuoju dėl to, tai neišmokau. Ar ten dizaino piešti neišmokau dėl to, kad tiek rančią paskaičiau, ne, ryte. Tai vat, neturint skilsų, neturint tam tikrų kompetencijų, labai nišinių, kurios yra reikalingos startupuose, tai nu, nedaug tu ten ir be priveiksi. Ne? Tai vadinasi, kad tu gali eiti ten dirbti kažkokį vadybinį organizacinį darbą. Tai va, tai aš tą ir darau. Aš vadovauju startupui kartu su CEO, su founderiu Ryčiu. Ir aš esu atsakinga už tą tokį administravimą įmonės apskritai, už HR, už finansus, už darbuotojų motivavimą. Už tokius, grinai, tokius organizacinius... Netechnologinius dalykus. Netechnologinius dalykus. Sakant, užtikrini, kad visa kompanija sklandžiai veiktų. Sklandžiai veiktų, taip, taip, taip. Gerai, tai dabar, jeigu pereitumėm dar prie numatogo bendresnio lygmens ir galbūt čia remiantis ir tavo Startup Lithuania patirtim ir tai, ką tu matai dabar, na, kalbant apie pozicijas, kurios yra nu, technologiniuose versluose, ne, tai vienas dalykas yra nu, patys tie technologiniai darbai, bet yra ir vadybinių, ir dar kitokių. Tai kokių tų pozicijų iš viso esti, koksai tas laukas yra? Jo. Tai iš tikrųjų, jeigu vat, merginos čia sėdinčios, vis tiek tikriausiai čia dalyvauti dėl to, kad kaip ir norėtumėte įeiti į tą technologijų industriją, arba joje jau esate, gal norite kažką kito veikti, tai manyčiau, kad klaidinga yra galvoti, kad jeigu jau nori eiti dirbti į technologijas, tai jau turi mokytis programuoti. Tai čia yra toks labai na, siauras mąstymas. Taip, tendencija yra ta, kad programuotojai, geri programuotojai su didelė patirtimi darbo, programuotojai daug uždirba. Tas yra jau visiems žinomas tikriausiai faktas. Tačiau startupuose arba šiaip technologinės įmonės yra pilna darbų, kuriems nereikia tiek daug įdirbio, ne, kuriems nereikia tiek daug hands-on mokytis. Aš turiu omeny programuoti, bet
galima dirbti ir kitose srityse, tai marketingas su visa, su visomis savo nišomis, su visomis, su labai daugybė skirtingų pobūdžių, ne, tai ir digital marketing, aišku, digital marketingas yra pagrindinis, kas pagrindinė marketingo sritis, kuri aktuali startupams. Taip pat labai, labai didelės sritis yra supportas, tai yra customer relations, bendravimo klientų visas tas kelias ir klientų priežiūra, darymas jų laimingais ir panašiai. Tai čia yra irgi labai daug įvairių sričių ir irgi galima labai daug veikti. Produktas, tai yra produkto kūrimas, ne, kadangi technologinės įmonės paprastai, arba technologiniai startupai, ne, tai jie būna single product, ne, įmonės, tai produktistų Lietuvoje labai trūksta jų tikrai, tai yra labai nauja profesija apskritai Lietuvoje, joks universitetas neruošia tokių specialybių, tai vadinasi, kad nėra iš kur tam produktistam atsirasti, ne, tai nebent atsiranda jie tik tai patys kažkokius online kursus pasibaigę, ar kažkur užsienyje padirbę, arba from zero pradeda tiesiog kažkokiuose startupuose. Tai vat, šiaip siūlyčiau, jeigu aš vat, turėčiau pati rinktis, tai aš ko gero pasirinkčiau to product manager arba product owner kelią, nes tai yra tikrai ir labai įdomi profesija, nes tu esi atsakingas už visą tą kūrybą, to produkto, funkcionalumo, ne, ir panašiai. Tai yra labai įdomu, bet tam reikia irgi nemažai domėtis nuolat, nes tai irgi labai labai stipriai kintantis rytis nuolatos, tai tam reikia nuolat domėtis, nuolat mokytis, bet galiu pasakyti tie, kad produktas tai irgi yra ta specialybė, kuri yra labai reikalinga rinkai ir rinka yra pasiruošusi gana nemažai mokėti už tai. Tai nu gerai, produktistas, tai vat kas tai yra? Taip, jeigu kas trumpai, nes žino, aš galvoju, kad gal visai aš eičiau, žinok, bet nušviesk man kelią. Labai, labai, labai linkiu tau to. Tai produktistas yra tas žmogus, kuris kuria funkcionalumą produkto, ne? Tai reiškia, kad jeigu tu kuri tokį socialinį tinklą, kuriame žmonės gali užsiregistruoti, ten susikuria profilius ir bendrauti tarpusavį ir ten yra newsfeedas, ne? Gal kažkoks girdėtas, nežinau, ar girdėtas dalykas, bet tai vat produktistas būtų atsakingas už sudėliojimą, kaip veikia kiekvieno mygtuko paspaudimas, kuris į tave nuveda, ką jis tau išmeta, kaip išdėlioti tie mygtukai yra, kokie tie mygtukai yra, kodėl jie ten yra ir panašiai. Tai vat, jisai sudėlioja vat funkcionalumą ir tai yra labai įdomus, manau, kad labai šiaip gana sudėtingas, bet tikrai labai įdomus darbas, nes jeigu tu padarai, kad nes visi mes jau dabar esam tech savvy, ne, ir mes jau visi nekenčiam, kai kas nors ten blogai veikia arba nepatinka mums funkcionalumas, mes labai jau tapam iš rankus, ne, mes jau labai gerai žinom, kaip turėtų būti idealiai, ne, ir mes jau turim savo mėgiamus appsus, savo mėgiamus kažkokius produktus, ne, ir daugybės jų mes atsisakome dėl to, kad nepatinka, kaip veikia. Tai vat produktistas padaro taip, kad patiktų, kad veikia, kaip veikia, jeigu taip paprastai atsakyti. Kaip to išmokti? Tai daug skaityt. Aš nežinau, iš tikrųjų, kaip to išmokti. Tai yra visokių online kursų. Dabar internetas yra pilna šiais laikais informacijos, ne, tu gali visko išmokti tiesiog googlindamas, ne. Tau nebereikia eiti į universitetą, tau nebereikia formalaus išsilavinimo, tu gali programuoti, išmokti savarankiškai, ne, tai yra online kursai, tai yra knygos, yra tikrai nemažai jau literatūros šitos srities, yra nuolatinis analizavimas kitų produktų, kaip jie veikia, ir jų galbūt kažkoks toks gerietiškas kopijavimas ir panašiai, tai nu, reikia dirbti. Reikia dirbti. Ok, tai dabar pašnekėkime apie tavo dabartinį darbą ir apie konkrečią sritį, apie samdymo procesą. Aha. Gal tu esi jo, pastebėjus kažkokių tai dėsningumų, ne? Kai vat, reikia priimti žmonės į darbą, tai vat, vyrų, moterų skirtumai.
šitame procese? Jo, tai taip, tai tenka nemažai su to susiturti, nes savo darbę su atsakingu už visą proceso organizavimą darbuotojų samdymą. Samdom įvairius, vėlgi įvairias specialybės, tiek tokius hardkorinius programuotojus, tiek ir, nežinau, žmonės į marketingą, į pardavimus, į supportą ir panašiai. Tai yra, kalbu apie tai, kad kai kurios profesijos reikia labai aiškių nišinių skilsų, kitose profesijose galbūt reikia daugiau kažkokios general darbinės patirties ir visa kita yra išmokstama jau dirbant. Tai iš esmės, na, aišku, kad nebeįdomu vaikinas ar mergina, tame apskritai jokio skirtumo čia nėra. Kitas dalykas, kas yra tikrai visiškai neįdomu, tai yra išsilavinimas. Ir tai ir pačiai šiek tiek baisu tai sakyti, turint magistrą, ne, ir kažkokias turėjus iliuzijas anksčiau, bet iš tikrųjų bent jau technologinėse įmonėse išsilavinimas nebeįdomus yra, formalus išsilavinimas, aš turiu omeny. Kodėl? Todėl, kad Lietuvoje universitetai vis dar dėsto tas specialybės, kurių nebereikia, o nedėsto tų, kurių reikia. Ir tai reiškia, kad universitete tu negali įgyti tų žinių, apskritai nėra kaip, ne, nėra kur mokytis tų žinių, kurių reikia. Nebent galbūt kažkur užsienį, labai pažangiose mokyklose, Stanford ir panašinu, bet, ne, žinai, mažai kas čia yra baigę Stanfordus. Tai va, tai dėl to išsilavinimas nebetenka prasmės. Ir mes va darbe, ne šiandien su kolegomis pietaudami ir kalbėjome apie tai, kad iš tikrųjų didžioji dauguma kolegų mano darbe dirba ne pagal išsilavinimo apskritai, far away nuo išsilavinimo. Ir nemažai programuotojų, kurie lyg tai ir, na, turi galimybę vis dar formaliam aukštojo mokslo formalioje įstaigoje mokytis programavimo, bet ir dalis programuotojų jau yra be išsilavinimo. Arba su kitu išsilavinimu, su kitokiu išsilavinimu. Tai va, tai kokias mes šis išvadas galim pasidaryti, tikriausiai tai, kad, na, universitetai turėtų sparčiau eiti koja kojon su rinkos poreikiais, ane? Nes tikrai, na, tampa labai sudėtinga surasti tam tikrus žmonės, kai jų neruošia aukštasis mokslas ir, na, ir įmonėse nelabai jų yra, tai tada labai tampa sudėtinga. Vat, o kita vertus, ane, tai tikriausiai įrodo, kad iš tikrųjų žmogus, nebesvarbu, ką jis iki šiol mokėsi, bet jeigu jis nori keisti savo profesiją, jeigu jis nori pradėti visiškai kažką naujo, tai yra šimtai pavyzdžių, kurie taip jau padarė. Ir tai reiškia, kad, na, tai yra visiškai pilnai įmanoma ir tai tapo visiškai normalu rinkoje. Ir ko gero niekada nevėlu tą padaryti. Ne? Čia tą sakau iš savo asmeninės patirties, aš prieš 3 metus būdamas ten 34, nuo startupų perėjau į maisto verslą ir va, gal mažiau technologijų, bet taip, irgi taip. Iš Veneros, sakykime, srities. Pakalbėkime apie pinigus ir samdymo procesą. Ką esi pastebėjusi vat, iš lyčių skirtumų, kalbant apie atlyginimus? Jo, esu pastebėjęs iš tikrųjų tam tikrą tokį skirtumą, asmenybinį jau čia skirtumą, kad paprastai vaikinai atėję į pokalbį, jau kai eina kalba jau apie tai, kaip čia mes sutarsim dėl būsimo darbo užmokesčio, tai paprastai jie, na, ambicingesnės tas sumas pasako negu merginas. Tai man atrodo, aš tai va susidariau tokį įspūdį, kad merginos yra linkusios truputį save nuvertinti. O vaikinai yra linkę taip kažkaip labai oportunistiškai žiūrėti į situaciją ir tiesiog jie šauna, ko jie galbūt norėtų ir tada galbūt derasi arba kartais gal ir pavyksta, jeigu, žinai, nes šiais laikais tų žmonių, kai nėra, ne, tai nelabai yra iš ko rinktis ir kartais tu tiesiog sakai, ai gerai, sutinkam, žodžiu, bet kokią kainą, bet aišku, kad taip dažnai nebūna. Tai va, tai va, kažkodėl merginos taip, va, jos taip santūriau prašo, santūriau save vertina. Merginos
merginos, verkninkit save drąsiau. Drąsiau, bet ne, nu, neišsišokti, jau taip visai jau ten. O bičiai tai gali išsišokti. Nu jo, kartais. Bet tai, o kaip vat, surasti tą balansą? Kodėl merginos, nu, vat, jos taip užsikuklina, ar ne, ir ką daryti, nu, vat, nes iš tikrųjų taip, ekonomikoje tas yra terminas pinigai palikti ant stalo, ne, mm-hmm. Tai vat, palieka pinigus ant stalo, tai kaip padaryti, kad ir, nu, per daug neužlenktum, jo, bet ir kad pinigų ant stalo nepaliktum, ne, kad kažkaip mm-hmm. tą truputį toliau pastumtum. Geras klausimas, nes iš tikrųjų, aš tai sakyčiau, kad na, reikia tiesiog domėtis tos specialybės darbo užmokesčio šiaip vidurkiais, ne, ir žiūrėti, kiek kiti panašiose pareigose žmonės uždirba, bet kartaisgi tu ir nežinai. Tai tada, ką daryti tada? Na, tada jau šaut aukštai. Nežinau. Vis tiek kažkaip racionaliai tikriausiai reikia mąstyti. O pavyzdžiui, nu, at, dar kažkaip čia, žinai, pinigai, įdomi tema, tai tu, pavyzdžiui, esi kažką pravarius, kad, nu, žinai, nu, tavo kosmosas yra užprašyta, ar vis tik, nu, žmogus geras ir kažkaip bandai surasti tą viduriuką, net jeigu ten pasako norimą atlyginimą, nu, ten kažkokį stipriai per didelį. Yra dar vietos deryboms, ar tu sakai, oi, klausyk, nu, čia nebus ir viso gero? Tai tos situacijos, žinai, labai yra skirtingos, nes paprastai, aišku, kaip darbdavys, jisai planuoja, ne, jisai planuoja būsimus naujus samdymus, jisai maždaug jau susiplanuoja, galima tą, tos rėžius, ne, būsimo to užmokesčio, kurį jisai ketina mokėti. Na ir tada jisai žiūri, ne, what's in the market, kas yra available, kokie to žmogaus skilsai, pavyzdžiui, gali keistis, ne, tie rėžiai netgi gali keistis, jeigu žmogus, tarkim, labai kvalifikuotas, ne, ir tu jo labai nori. Aišku, kad kiekvieno atveju tai yra derybos, tu deriesi, ne, kartais žmogus labai pataiko ir yra abipusis sutarimas iš karto, kartais tu dėriesi į žemesnę pusę, aišku, jeigu ten vat, yra nerealiai kažkas užsiprašyta, bet vėlgi, jeigu, nu, žinai, jeigu žmogus užsiprašo du kartus daugiau, negu tu gali ją mokėti, tai jau tikriausiai tu pats nelabai dėriesiasi, nes tu suprasi, kad nu, tam žmogui bus žiauriai downgrade'as ir jam, nu, ta prasme, jis neturės jokios motivacijos dirbdamas. Arba jis norės labai labai greitai tada kilti jau dar pradėjęs dirbti. Tai va. O dar, jeigu mes pakalbėtumėm apie lyčių kvotas, toksai terminas, gal jisai labiau yra paplitęs Skandinavijoje, bet nu, at, kai kuriuose kompanijose yra, nu, at, populiaru, kad ypač į vadovaujančias pozicijas, kad maždaug, nu, mes renkame po lygiai vyrų ir moterų. Tai kokia tavo pozicija šito klausimu? Na, aš galbūt pasirodysiu nepopuliari, bet man truputį tai atrodo keista. Taip, vat aš, jo, kai čia paaiškėjo, kad, žodžiu, Švedijoje, man atrodo, aš nežinau kaip dėl kitų šalių, man atrodo, dėl Švedijos esu tikra, kad Švedijoje įmonių valdybos, ne, PEM and PEM turi būti vyrų ir moterų būtinai. Viena vertus, ta pozityvi diskriminacija, jinai kaip ir yra gerai, nes jinai suteikia daugiau galimybių, ne, jinai dirbtinai, tarkim, sukuria pozityvesnės sąlygas šiuo atveju ten moterims. Bet man visą laiką atrodė, kad, na, kad ne pagal tai reikėtų rinkti valdybas, ar skirti vadovus, ar aukštinti pareigose, ne, ten skirti vadovais, o pagal pasiekimus, pagal rezultatus, pagal kompetenciją, pagal intelektą ir panašiai. Tai taip, man atrodo, kad tai yra labai drastiškas toks sprendimas. Ir aš galbūt ne visai būčiau linkus jį palaikyti, bet tikriausiai kažkokį racionalizavimą tie švedai turi. Tai taip pat, žinai, tai labai man sunku iš tikrųjų taip vienareikšmiškai gal atsakyti.
Gerai, o jeigu dabar einant prie sprendimų, tam, jeigu vat, paformuluotumėm tam tikrus sprendimus, tai, tai gerai, dabar, kad nu, vat, nereikėtų tos pozityvos diskriminacijos ir kad moteris iš tikrųjų technologiniuose versluose meritokratiškai užsitarnautų tas pozicijas, ar ne? Tai vat, gal pradžiai makro lygių, ar ne, Lietuvos lygių, kas turėtų būti padaryta, kas turėtų būti pakeista, kad merginoms nuo mažų dienų būtų labiau sudaromos sąlygos pasireikšti ir atsiskleisti tokios nu, labiau technologinėse srityse. Tai man atrodo, kad jau tu ir pradėjai atsakinėti į klausimą, sakydamas, kad vat, nuo mažų dienų ne, reikėtų kažką daryti. Tai aš manau, kad, kad taip ir, kad, žinai, niekas iš niekur neatsiranda ir, ir būtų daug lengviau visiems, jeigu, jeigu to įdirbio būtų, ne, tarkim, aš kalbėjau apie save, žinai, mano atveju to įdirbio nebuvo, reikėjo labai daug dirbti eigoje, bet, bet tą įdirbį galima sukurti. Ir aš manau, kad tą įdirbį, to tech savvy, ne, to tokio žmonių formavimo galima kurti nuo, žinai, nuo darželio. Tai aš įsivaizduoju, kad, na, aš nežinau, iš tikrųjų, seniai mokykloje buvau, tai aš nežinau, kaip dabar vyksta darbų pamokos, bet man atrodo, kad idealiu, mano laikais, ne, seniai, seniai, tai, tai darbų pamokos vykdavo atskirai, berniukai droždavo šaukštus, o mergaitės kepdavo ir suvinėdavo. Tikiu, kad tavo irgi taip pat vyko. Ir vieną ar ten kelis kartus per metus mes susikeisdavom. Tada berniukai kepdavo tortus, mergaitės droždavo šaukštus. Ir tai buvo tiek, ne? Ir va tas toksai skirstimas, ir, ir žinai, daug, didžioji dauguma dabartinių jaunų profesionalų yra būtent taip ir užaugę, iš tokios mokyklos yra atėję. Mano manimu, tai yra labai blogai. Mano manimu, darbų pamokos turėtų būti visiems vienodos, visi turėtų viską mokytis, tik ne tai, ką mes mokėmės, tikriausiai, nes tas aukšto drožimas, jisai, na, truputį kaip ir praranda prasme, ne, šio laikiniam pasaulyje, jis, na, nelabai gal tokia reikalinga, reikalinga skilsas, ne, kasdien, kasdienybėje. Tai aš manau, kad, na, daugiau reikėtų mokyti šio laikinių technologijų, pradėti nuo ten kokių nors Lego robotų, apskritai nuo robotų konstravimo. Yra nerealios galimybės, kai mikrokompiuteriukai kainuoja tiek mažai, šiais laikais gali ten parsišipinti visai mokyklai, ten metam užteks už, už keliasdešimt dolerių. Ir jau tu turi įrankių, ne, truputį kitokias tas pamokas turėti ir vaikams jau nuo mažumės mokyti juos inžinerijos, mokyti kažkokio labai simple, nežinau, konstravimo, robotikos, programavimo, nes ten viskas kartu, ne, yra. Ir nedaryti jokių išimčių berniukam ir mergaitėm. Visi tą patį turėtų mokytis. Ir kitas dalykas, ką aš manau, reikėtų padaryti, tai programavimą padaryti tokia trečia, tokia trečia kalba. Po valstybinės lietuvių, anglų, kuri jau yra defaultas, jau visiems kaip ir savaime suprantama. Na ir va trečia kalba turėtų būti programavimo kalba, kur, kurią reikėtų mokytis nuo pirmos klasės. Ir vėlgi ne taip, kaip mes mokėmės, turėt, manau, irgi, nežinau, nebent sustiprintai mokysi, bet mano pamokos tai buvo juokingos, tikrai labai prastos. Ir jo, mokyti programuoti ir mokyti programuoti su tomis kalbomis, su kuriomis realiai dirbama rinkoje, o ne su tomis, su kuriomis buvo dirbama prieš 20 metų, jos, žinai, seniai nebeaktualios. Žinai, su tais kalbų parinkimais, tai, žinai, kol baigsi mokyklą, baigsi universitetą, jau bus irgi 10 kartų pasikeitę. Gal čia reiktų apie, žinai, programavimo logiką ir algoritmus kalbėti, kad... Be abejo, tai all included, žinai, ir tų kalbųgi gali keisti tas programas mokymas, tai žinai. Ir ne, bet žinai, jo lab, ir nereikia galbūt mokyti jau pačių edge ten kalbų, kurios jau tik ten pasirodė ir jau čia visi puola mokytis. Ne, klasikos, kažkokios klasikos, kuri vis dar einama, pačių populiariausių, žinai, ten PHP ir panašiai. Tai jo, ta kompiuteriukų iniciatyva, man atrodo, vat, ką tu paminėjai, tai iš tikrųjų mano yra labai daug vilčių į tenai sudėta ir aš tikiuosi, kad
aplink tuos kompiuteriukus išsivystys ir iš viso nauja mokyklos samprata. Žinau, lyg tai Vilniuje yra planas padaryti netgi specialias erdves tiem kompiuteriukam maigyti. Okay. Ir kad tiesiog vaikai sueina ir jie būdami laisvai, o ne eilėmis susėdę, bet tiesiog nuo tokiam kūrybiškam chaosėlėje procese atrastų dalykus. Ir tai be abejo yra puiki proga integruoti dalykus tarpusavyje, ten biologija, matematika, dar kažką tai geometrija, su žingsniamačiais galbūt ir panašiai. Tai aš tikrai dedu daug vilčių. Bet dabar gal mes nuo to makro lygmens pereikim prie mikro. Tai vat turim gražų būrį jaunimo. Ką daryti, jeigu aš noriu pradėti dirbti technologiniam startapelyje? Galbūt savo. Nu, apie savo dar gal mes taip palaukim. Bet kaip man, koksai turi būti mano, kokia veiksmų logika, veiksmų seka, jeigu aš noriu tapti, faino startapo darbuotojų? Be patirties, ne kažkokios... Tai, o kaip man jos gauti? Va, tiesiog, ką daryti? Va, tikslas omnisend. Kaip nueit? Tai, tikriausiai iš karto nenueisi. Čia tą reikėtų savo kaip ir pasisakyti ir sustaikyti su tuo, kad tai yra procesas. Ir kad tai gali užtrukti. Tai gali užtrukti mėnesius, tarkim, tu ten turi kažkokį dabartinį darbą ir tada grįžęs po darbo, vakare ir savaitgaliais, tu turi pradėti mokytis. Pradėti mokytis kažkokios kitos srities, kurioje galbūt norėtum dirbti. Pradėti skaityti, pradėti domėtis, žinai, literatūra, online kursai ir panašiai, studijuotis ir taip toliau. Tai nebus taip, kad... Tu vat ateisi, sakysi, vat aš jau štai dabar norėčiau pas jūs dirbti, prašau mane priimti. Nebūna taip, ne, tave geriausio atveju priims į praktiką, nemokamą kažkokią. Bet nebus taip, kad tu atėjęs visai be skilsų gausi iš karto kažkokį norimą darbą. Ne. Tai tu turi pats pirmiausiai padaryti nemažai įdirbio. Kad tai ką daryti? Tai yra daugybė kursų dabar, vat, čia įsikūrusi Code Academy, pavyzdžiui, yra kitų programavimo mokyklų, galima mokytis programuoti. Man atrodo, kad taip pat be programavimo jie moko ir lygtai UX dizaino, bet nesu tikra. Galbūt jau ir kažkokie produktistų kursai atsiradė yra. Galima lankyti kursus. Jeigu tu esi stiprios valios, gali kursų nelankyti, mokytis pats. Aš tai nesugebėčiau tikrai to padaryti, bet galbūt kiti turi daugiau tos valios. Ne? Yra Coursera, yra kiti online toolsai, įrankienė, savarankiško mokymosi. Yra Stanfordo kursų krūva sudėta online, tiesiog galima juos imti ir žiūrėti. Padaryti tam tikrą pradžią, padaryti tam tikrą įdirbį, sukaupti tam tikrų... skilusų, padalyvauti, pavyzdžiui, hakatonuose, ne, ir pasitikrinti realiai, kaip tavo turimi įgyti skilusai, kaip jie veikia realybėje, ne, pamatysi bottlenekus, pamatysi, kur tau dar kažko trūksta, ne, gausi feedbacko, susipažinsi su žmonėmis, kurie galbūt po pusės metų tau pasiūlys kažkokią poziciją. Tai vat, mokytis, networking, dalyvauti renginiuose, Easy. Dar iš easy pusės mes, kai ruošėmės šitam pokalbiui, paminėjai vieną tokį gerą skirtumą tarp vyrų ir moterų, balansuojant gyvenimą ir laisvalaikį, ne? Kad vyrukai, jie kaip paima kažkokią tai sritį, tai užsigykina ir ten niekas neįdomu, gal čia dabar irgi mums praplėstum šitą mintį ir vat lyčių skirtumas tarp to gyvenimo darbo balanso. Čia matai yra ir gerai, ir blogai tuo pačiu metu, nes vaikinai tikrai, ir vėl, galbūt čia labai stereotipizuojam, aš gal tiesiog merginų tokių mažiau pažįsto, nesakyčiau taip, tiesiog dažniau pasitaiko man tokių vaikinų, kad jie
pavyzdžiui, jeigu pradeda domėtis kažkokias rytim, arba šiaip technologijomis, ar ten žinai, blockchainas dabargi čia super populiaru, tai vat visi nu, jau, žinai, daug yra besidominčių blockchainų. Ir tada jie taip įneria į tą sritį, kad juos sunku paskui iškapstyti iš ten, pavalgyti, kad nueitų, žinai. Tai aišku, kad na, jie užsigykina, taip, jie pradeda lenda į visokius forumus, jie skaito ten, bendrauja, diskutuoja ir panašiai, ir jie tampa na, tokiais sunkiai unbeatable, žinai, tokiais profesionalais tos ryties. Merginos, man atrodo, nu, at, vėlgi sakau, čia labai nenoriu kažko įžeisti šiuo atveju, žinai, tiesiog mažiau pažįsto aš tokių merginų, kurios vat, irgi taip nu, be proto įlystų į kažkokią vat, tokią sritį ir nesusibalansuotų tarp laisvalaikio, darbo, pomėgių ir panašiai. Tai va. Bet visgi iš tavo patirties, tai yra šansų merginoms ateiti technologijas ir come on, tai čia blogas klausimas. Merginos jau yra technologijose. Jau yra technologijose, tik tai jų gali būti daugiau. Ir yra daugybė būdų, kaip jų ten daugiau, kaip sudaryti joms sąlygas, kad jų ten daugiau atsirastų. Ir jos pačios turi norėti ir stengtis ir dirbti. Kitaip sakant, jeigu pati nepadarysi, niekas nepadarys. Merginos, įsidėmėkit. Dabar mes turim dar vieną minutę, tai jeigu turit kokį vieną klausimą, prašau. Pradėsiu iš naujo. Buvo minėta ir šito renginio pradžioje, kad Lietuva apskritai Europos Sąjungos lygmeniu atrodo pakankamai neblogai pagal moterų technologijų sektorių skaičių. Kalbėjote apie švietimą, kad galbūt mokyklose yra pakankamai na, pasenusi švietimo sistema, taip sakykim, ir dėl to nepritraukiama daugiau žmonių į technologinį sektorių. Bet kažkodėl esam visai tas neblogas rodiklis. Aš matyčiau kitą tokią problemą, kad pavyzdžiui, ne tai, kad yra pati švietimo sistema pasenusi, tuo atžvelgiu, kad pamokų kažkokių mažai su technologijom susijusi, bet galbūt neįmanoma prisitraukti gero IT specialisto, tapti mokytoju. Tai mano gal toks klausimas būtų, ar pritraukus tų gerų specialistų pavyktų pritraukti ir daugiau moterų į tą, tarkim, būti programuotojom. Ar vis dėlto tai nesusiję, turint omeny tą pakankamai neblogą procentą. Tai galbūt tai yra ne kiek švietimo kaip tokio problema, o tiesiog visuomenės problema. Tai toks klausimas būtų. Tai gal visų pirma replika apie tą rodiklį mūsų gerą Europos Sąjungos kontekste. Tai aš nežinau, ar reikėtų džiaugtis tuo, kad esam geriausi iš blogų, o ne iš blogiausių. Tai matyt, kad da, galim pasidžiaugti tuo, kad taip, tas skaičius yra geresnis, bet jisai vis tiek yra labai mažas. Ne? Tai matyt, kad reikėtų nežiūrėti į kitus, kurie už mus blogesni, bet žiūrėti į save ir žiūrėti, ką dar galima padaryti, kad pagerėtų situacija. Dabar kalbant apie mokyklas, tai aš labai nenoriu įsijausti čia iš tą temą, nes čia mes visą švietimo reformą toj sukursim. Tai aišku, kad nėra paprasta ir be abejo, kad kalbėdama apie tai, jog vat, ką reikėtų keisti pamokose, aš puikiai suprantu, kad na, yra dvi medalio pusės. Ne viena yra tai, kad reikia mokyti vaikus šiuolaikinių technologijų, bet antra tai yra mokytojų klausimas. Ir na, kas tada, čia žinai, vizijos gražios, bet o kas realiai ne, tai padarys. Ir be abejo, kad tu specialistų trūksta. Aš manau, kad viską įmanoma padaryti ir mokytojus perkvalifikuoti, tai yra visa sistema sukurta, ne, per kvalifikacijos kelimo ir taip toliau, taigi čia ne naujiena kažkokia bus. Tiesiog įvesti naujas sritis ir apmokyti mokytojus. Tai vat, Suomiai turi žiauri gerą švietimo sistemą, aš manau, kad jinai, na, ir ne aš manau, bet rodikliai ir laimėjimai kasmetiniai rodo, kad jie, tai yra tikrai viena iš geriausių mokyklinio švietimo sistemų pasaulyje. Ką jie padarė, tai jie tiesiog pradėjo labai daug mokėti mokytojams ir tada ir pradėjo imti brightest students from university būti mokytojais. Tai reiškia, kad
top 5, pavyzdžiui, nežinau, matematikos studentai gauna pasiūlymus su labai didelėm algom eiti dirbti į mokyklas. Ir taip prie prisitraukė, na, nerealaus talento į mokyklas, mokytojas tapo prestižinė profesija ir Suomija metai iš metų pirmauja pasauliniuose reitinguose tiek kalbų, tiek tiksliųjų mokslų. Tai ir puikiai kūrė technologinės įmonės, by the way, ir labai labai stipri yra šalis technologijų progreso startupų srityse. Dėkui. Tai ką, apibendrinant šią diskusiją, noriu pasakyti, kad merginos, visos durys jums yra atviros, tik tai norėkit ir norėkit pakankamai ilgai, kad tas noras spėtų realizuotis. Man buvo be galo malonu šnekinti Rimantę Ribačiauskaitę. Ačiū. Ačiū Rimantė ir Mykolui.